aš Laura Miškinienė, Lietuvos moterų rinktinės narė. Kaip mano krepšinis prasidėjo, kaip aš pirmą kartą pradėjau lankyti krepšinį, tai kaip buvau antrokė, tėvai mane nuvedė į krepšinį dėl to, kad buvau aukščiausia ir darželyje, ir klasėje. Bet ten buvo vyras treneris ir turbūt man nelabai patiko ir aš nustojau ir tada mes pakeitėme mokyklą, mes įsikrausime kitur gyventi. Ir tada buvau penktokė ir buvau aukščiausia klasėje ir gerai sekėsi kūno kultūra ir kūno kultūros mokytoja sakė, gal noriu pamatyti krepšinį. Ir toj pačiai mokykloje vakarais vykdavo krepšinio mergaičių treniruotės ir aš atsimenu, kad aš ėjau viena pirmą treniruotę ir taip jau iki šiol sportuoju ir mano pirma trenerė Jurgita Užgalinė ir labai nuostabi moteris ir trenerė ir aš esu jai labai dėkinga už tai, kad mane užaugino, kad manim pasitikėjo, kad man davė suprasti, kad krepšinis yra ne tik tai hobis, bet aistra ir nežinau, mano gyvenimas dabar. Esu dėkinga labai savo teneliam, kad jie labai griežtai žiūrėjo į mokslus ir skatino mane ne tik eiti kiekvieną krepšinio treniruotę, bet stipriai mokytis. Ir iš tikrųjų tik krepšinio dėka aš išvažiavau į universitetą, baigiau Lietuvos sporto universitetą ir savo tėvelių dėka ir leidimu pirmą kartą išvažiavau paragauti legionierės duonos į Rusiją. Galiu pasakyti, kad tikrai buvo nelengva ir sunku ir pasilgau šeimos, draugų, lygis visai kitoks buvo ir bet pamačiau ir man davė, tas išvažiavimas man davė tikrai labai didelės patirties. Rusijoje turėjau tikrai gerą komandą, gerą trenerį ir visas sąlygas, bet jo, buvo tikrai sunku ir norėjusi grįžti ir buvo ašarų ir visko, bet esu dėkinga, kad dabar esu čia. Visada prisiminsiu, kaip gavau pirmą kvietimą į rinktinę. Tai buvo Lietuvos moterų krepšinio uždarimas. Ir dar atsimenu, kad Valdas Gecevičius priėjo prie manęs ir sako, Laura, manau, kad tu jau pasiruošiai ir esi pasirengusi Lietuvos moterų rinktinėje, tai lauk, tu gausi šiemet kvietimą. Ir tas jausmas buvo, aš net nemoku apsakyti, aš tiesiog skraidžiau padebesiais tą vakarą ir nežinau, visiems jau ir sakau, o tu žinojai, kad gausi kvietimą ir toks, nežinau, tas jausmas buvo toks nepakartojamas ir dar net dabar labai dažnai atsimenu, kad negaliu išsakyti tą jausmą, bet tai buvo nerealus jausmas, kai pasakė, kad aš jau pasirengus ir jau gausiu pagaliau tą kvietimą, nes čia buvo mano svajonė. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių.